Pirmą kartą matau baržą, kuri būtų skersai upės. Neišilgai. O čia čirškėt. Ribalkinai. Gaudo ant dugninių. Šiaip tais aš prieš kelionę žiūrėjau ne vieną dokumentiką apie Dunojų, kaip visą infrastruktūrą, kaip pati upė, kas šiandien pavojingo, nepavojingo, tai iš dokumentikos sužinau tokį faktą, nežinau, pats realiai taip nei mačiau, nei labai girdėjau, kad kažkas apie tai šnekėtų, bet per dokumentiką sakė, kad va būtent Serbijoje vyksta tas toksai piratavimas, bet tas piratavimas gaunasi toksai, kad iš va tokių va baržų vietiniai vogia dyzelį. Turbūt čia dyzelis, ne benzas. Nu, žodžiu, vogia kurą. Išsirbinėja. Ir va tokių reikėtų tipelių saugotis, nes labai paprastai kažkaip jie priplaukia su savo valtelėm. Jie turbūt jau žino, kur yra bakai, o čionais tikrai ne 100 ir ne 200 litrų bakai, o jaučiu tonom. Ir siurbė. Ir vogė kūrą. Bet pats gyvai nemačiau, kad kažkas taip va prie baržų, nes tos baržos ne visos jos plaukia, jos būna kaip šita, tiesiog palikta, nes matomai kažkoks uostas yra per daug užimtas ir juos taip numeta, vidury palieka upės, užinkaruoja, po to jos priplaukia paima, nes ta barža prisikonektina, prisijungia prie laivo, kuris jau stumia. Kai kurios baržos yra vientisos, kaip pavyzdžiui šita. O tenais matosi, žodžiu, vientisas laivas, o kitos baržos tiesiog atskiros. Kaip pati platforma, kaip talpa. Ir po to atskiras laivas prisijungia ir stumia. Tai va, iš tokių vastovinčių ir vogia. Bet, sakau, pats gyvai nemačiau, kad kažkoks laivelis priplauktų, ten siurptų, kažką su šlangom pasijungia. Gal tiesiog neužtaikiau, bet per dokumentiką tai va būtent šitą dalyką labiausiai Serbijai akcentavo. Gal ir kitose šalyse tas vyksta, gal mažiau. Bet toks va įdomus faktas apie jie taip įvardino piratavimą Dunojuje. Nu va, vilka mini, vilka čia. Gal ir ne piratai, bet tikrai brakonieriai. Tinklininkai. Traukia Dunojaus žuvis. O čia jaučiu tinklus, tai tikrai ne po 50 metrų meto. Kai Dunojus dabar yra apie 600-700 metrų pločio. Veiksmas nestoja. Įdomu, kiek tai yra Dunojų legalų ir kiek ne. Gal čia prekybininkai. Bet manau labai abejotina. Turbūt tiesiog bus vietiniai, kuriems žuvies trūksta. Žiūrėsim su Edvinu. Vėl padarysim akciją ir bandysim išlupti brakonierių tinklų iš Kauno marių. Nes buvo tokia idėja iš viso surinkti brigadą ir kad eitume per visas pagrindinės tas pakrantės, kur yra daug žvejų, kur ir žuvies yra, ir tiesiog išlupti tinklus brakonierių ir priduoti gamtosaugai. Bet čia reikia susikopiruoti, kad ne su viena valtelė ar kateriu, kad eitų linija visa. Nes Kauno mariose dar tikrai yra tų tinklų brakūšų. O kol tinklai bus, tol žuvis bus dusinama. Tai tas labai liūdna. Ypač kai sąlyginai, čia pavyzdžiui, Dunojaus mastelį, tai Kauno marios yra lašas jūrai. Ir dar kai tinklų užmeta, tai greitai ta žuvis išdusinama.
manau, pareis bangelė. Kažkokia pareis. Bet nedidelė. Nors jau parėjo man čia tos dvi porą bangelių parėjo, viskas daugiau nepareis. Pareina ne nuo galo, ne nuo variklio, o nuo priekio, kuris stumia visą vandenį. Jo. Nu ką, po biškį kalniukai prasideda. Lengvesni. Jau galima vietomis ir droną pakelti. Bet kol kas nelabai turiu kur išlipinėti iš krantų. Į krantus. Daug kur apžėlė. Nu, vienas pasitaiko, kitas plūdimėlis. Vėliau paskelsim droną. Dabar dar reikia ir kloti. Corona is back. Jau po trijų, lengvi pietus, šiaip neturėtų būt pietus pietums avižos, bet reik valgyti viską iš eilės, tai pasidarysiu avižas. Labai sudėtingas buvo krantas, nes visur ant toks dumblis, kad maždaug iki kokios bambos dasmigtum, tai čia toksai kietas molis, reikia labai arti prisiparkuot, kad padėt koją. Nu ir laksto valtelės. Vieną paskui kitos. Irgi žvėjai jaučia. Arba pramogautojai. Pavalgėm. Pasišvartuojam. Ir judam toliau. Dar vienas tinklelis eina per visą Dunojų. Užsako velkiauk. Tik į tokį kabinetą va ir palieki voblerius. Nemažai čia. Jisai vinioja. Išskleidinėja. Gal nuo to bambalio jisai čia nais paleido. Sunku pasakyti. Už manęs miestelis, muzonas kala, tai šiaip jau noriu bandyti ieškotis nakvynės vietos kažkur ir pasirišti dugninę. Gražus vakaras, pabandytume tada jau šiandien pirmąjį užmetimą. Tikiuosi ir ne į to brakūšos tinklą. Vienas savo daris vinioja visą ratą. Dabar va varo paliai meldus. Va, bet taip. Na jo, čia. Jeigu nu čia įsvinioja, tai čia koks šimtas. Čia koks 200-300 gali vinioto tinklo. Išvinioti į Dunojų. Tai va, kaip supratot, apsistojau ant lieptelio.
Visai neblogą vietą, sakyčiau. Visai neblogą. Geriau negu ant žolytės, nes ant žolytės nemažai uodų. Nu, ir čia nemažai uodų, bet vis tiek mažiau. Tai visiškai sutemo. Saulė nusileido. Kai čia plaukia baržą, čia mes plaukia. Ir atėjo dar šito laivuko kapitonas, savininkas. Aš taip tikrai prisistačiau, sveiki, sveiki, sako, čia galiu ant lieptelio jūsų pamiegoti. Šią naktį, jo, sako, viskas gerai, tai davė vandens, davė sriubų greitai užpilamų, davė obolių naminių, nu žodžiu, dar mane apvaišino. Ir dar čia jis tvarkėsi pas save tą laivelį, o aš viską susipakavau, dabar pasiruošiau meškerytę, tai einu pasirišiu sistemėlę dugniniai. Na ir turbūt reikėtų bandyti šiandien užmesti, aišku, jau vėloka, bet šiandien taip biškį susivėlinu, o baidarę palikau, va, prie laivelio saugiai prikabinau. Šitokia košė, praplaukiau šią. Ir šiandien nuirklavau lygiai 40 km. Kiam kilų? Neblogai. Nu ką, vakaras atėjo, prasėdėjau kokią valandėlę prie sistemėlių, bet visai smagiai pasisėdėjau. Tai sveiki atvykę į mano žvejų parduotuvę. Turim tokių suktukų. Turim suktukų su karabinais. Karabinai. Ir turim dviejų rūšių šešto numerio kabliukų. Tai vieni yra tokie, o kiti yra truputį kitokie. Tai nežinau, kurių kokia forma yra tinkamesnė. Tokie ir tokie. Tai pasiėmė abiejus ir pasirišau du kablius. Tai dėsiu ant sistemėlės du kablius. Blemba, čia fotofokusas, tai tragedija. Šitą kamerą tai tik įdunoju mesti. Yra dar toks lifehackas, kadangi aš pats nardau ir vieną kartą atsimenu, kai nardžiau. Nu, turėsime, aš šaudau žuvį. Ir atsim vieną kartą, kai nardžiau, radau sistemėlę ir žiūriu, kabliukai iškilę. Ir prie kabliukų buvo būtent kamštis. Nuo vyno, nuo šampano, o jisai iškelia. Ir tada kabliukai yra labiau matomi, ypač tokiose vietose, jeigu kažkoks dumblas ir labai giliai susminga ta širiklėlė. Arba kažkokios samano žolės, kai tie kabliukai tiesiog paskęsta dingsta, nesimato su kukurūzais, dzikais, nesvarbu. Ir taip žiūriu, bumt, jie iškilė iš tokio kupsto žolės, o žiūriu, protingai padarė, uždėjo korką. Tai aš atsiminiau šitą bairį ir taip pat irgi uždėjau ant abiejų kabliukų sistemėlių, pavadėlių. Aišku, pas mane nebus širiklėlės, pas mane bus švinas. Turiu 120, 150, 180. Pavadžianais dabar. Zutki sakė, kai nemune palyja mano draugas, tai jau jam ir 100 sunkiai laiko. Na, dabar, kiek čianais mačiau, jaučiau, kad ne per didžiausią srovę. Tai manau 100 bus gerai. Tokio tipo sistemėlė, kad švina gali bet kada pasikeisti, kas yra patogu. Jeigu jau tai, matai, kad labai neša, gali persidėti į kitą didesnį. Ir tada eis vienas viršui, kitas apačioj ir viskas. Tai du kabliai. Mes su panašia sistemėlė su seneliu žvejodavom kuršių marios iš valties, kai mesdavom į vagą ir gaudydavom karšius, ešerius, o čia prisikabins čia jau viskas meškerė. Tai va tokia sistema pas mane bus. Nu va, tokia sistemėlė,
neblogai pavyko atitaikyti. Iki pat karabino ir kita. Iki švino. Ir švinas daviau biškį, kad jis galėtų slankyti čia nes apie 10 cm. O mano masalas bus kukurūzas. Turiu, nu, ta prasme, nebus jau labai čia skanu karpiui, kuris būna išrankus, turbūt kukurūzo norėtų, dar kokio dziko ar dar kažko. Nebet turiu tik kukurūzo, o sliekų, kad koks šamas paimtų, nu, reikia įtkasti. Po rankas sliekų tai tikrai neturiu. Galėčiau varlę pagauti ir užmauti. Šiaip tai rimtai, ne bairis. Nu tai va, kol kas bandysim taip su šito tokia sistemėlė, o meškerę galvau gal kažkaip čia nuleist. Ai, dar. Tiesa, turiu skambaliuką. Nusipirkau skambaliuką, kad vis tiek bus patogiau girdėti. Ar yra kliovas, nėra. Prisisega. Tai va, užmėsim. Nu viskas, užmesta, įtempta, skambaliukas užstatytas, tikiuosi būgnelį truputį daugiau atlaisvinau, jeigu jau kažkas būtų rimčiau, stabdi, matysim. Bet šiaip tai jaučiasi, kad 100 gramų mažokai, reikdės 120 arba 150, nes toksai... Tas toks įtempimas ant ribos, tai vadinasi, srovė vis paneša. Nu, kitą kartą užmėsim daugiau svorio, dabar padysim su šimtuku. Porą kartų jau suskambėjo, kažkas pakibino ir dabar va, visai nesenai. Nežinau, gal ten kokia maža plotkelė paėmus arba ragauja. Bet dabar pagalvojau, reikėjo pirmą man pasidaryti vakarienę. Nes turiu aš makaronų. Tai galima ir makaronų dėti ant kablio. Ir šiaip kokios mėsos, bet mėsos tai konservų tik turiu. Tai biškiai kažkaip gaila dėl žuvies atidarinėti konservus. Bet jo, reikės kitam kartu kažką argi norėjau pagalvoti. Gal jūs turit kokių minčių, parašykit. Nu, aš lėkiau miegoti. Lauksim kliovo. Tchau.